5 dienos iki kelionės į Islandiją. Ir šiandien saloj puikiai proga protestuoti drabužius. Tai yra kelnes, batus, termo užsidėjau ir dar galvoju dėl striukės, tai šitos. Puiku svėjas, kadangi šiam 3 km/h per valandą, tai nerealiai. Matos šiek tiek iš medžių kaip kas, noriu patestuoti savo greitį prieš vėją, palyvėję, pasižiūrėti viską. Tai užsidėjau ir pirštinas, pasižiūrėsim, kaip čia man gausis pamint, koks bus greitis. Tai va, tai vėjas tikrai nerealus, reikia saugotis medžių. Užsidėjau net kepuriuką, važiuojam. Oro sąlygos bus rimtos, kaip dabar, praktiškai kasdien bus didžiulis vėjas, toks koks yra dabar. Gal kažkiek mažesnis, gal kažkada stipresnis, bet bus dar daiktai ant dviračio, dabar daiktų dar nėra. Tai va, tai testuojam įrangą, turim laiko, kol šviesu, varom. Žiauriai pučia, žiauriai. Važiuoju ramiai, bet dabar šoninės. Pabandysiu nusukti. Tai kelnės kol kas patogas. Nusuksiu į priešingą pusę, kad būtų prieš vėją. Vai, kaip šoninis. Su viena ranka. Gerai ant desą. Tokių arų labai laukiu saloj. Labai labai reikėjo. Puikiai proga išsitestuoti ir aprangą. Prieš 63 km per valandą vėja 10 km/h. 10 km/h. 11. Galiu daugiau, 12. Dabar nusisukau nuo vėjo, varau tiesiai, palei vėją, tai visiškai lengva viskas, ta prasme, easy. Kelnes gerai, batai gerai, aišku dabar yra dar šilčiau čionai, labai norėjau pabandyti šitą striukę, nes jinai yra patogesnė, nei ta žemynė, visgi galvoju, gal šitą striukę reiksim kelionę. Matysim. Islandija po 5 dienų. Oi, tu, vėjas, ant vėjo. Nemenu. Vėjo greitis 20 km/h, galiu važiuoti dviračiu. Nereikia nieko daryti 20 km/h. Tiesiog, va, važiuoju. Palei vėją.
užsidėt viską, ką turiu nuo lietaus. Bet šiaip neblogai. Labai gerai pasitreniruot, labai gerai prieš tokius orus. Kadangi Islandijoje bus identiški arba net baisesni. Ir jeigu pasiseks, nebus. Aišku, su svoriu bus kitaip, mažiau mėtis dabar kaip be svorio. Pasižiūrėkit, kiek šakų prikritę. Einu savo. Aš ne veltui, kaip pasakyt, grįžau į salą prieš šitą kelionę, dėl to, kad pavasarį čia buvo irgi orai tokie kaip šiandien, tik tai buvo 45 km per valandą vėjas. 40, sakykime, o dabar jis yra net didesnis, kas yra gerai, nes Islandijoje jis bus dar didesnis. Aišku, ne kasdien, tai va, bet vis tiek testuotis ir treniruotis ir pasižiūrėti viską, tai yra labai gera proga. Tai bus kelionė, tai bus iššūkis, tai bus išgyvenimas. Aš ten stengsiuosi išgyventi. Nepaisant visko, mėly žiūrovai. Pirmą kartą tokiam sąlygom varau. Prieš tokį stiprų vėją. Per lietų. Treniruojamės Islandijai. Atmyniau į statelę, tai šlapia, tai šoninis, tai tikrai pavojingas toksai vėjas, reikia stipriau vairą laikyti, prieš priešinis paprastesnis, bet sunkiau minti, dabar buvo prieš 10 km/h, prieš priešinį 10 km/h, bet tai dar neiš visų, jeigu, tai palengva aš, tai va, tai... Nu jo, jeigu lis, tai būtinai reiks viską dėtis nuo lietaus, nes šiek tiek šlampa, bet taip nėra šalta. Šiaip saloj dabar šilčiau nei to Islandijoje, tai jo, bet nėra čia šalta, bet sušlaps ir sušals, tada viskas vis tiek. Tai va, vis tiek nakčiai bus kiti drabužiniai minimui. Dabar dar nesuprantu, ar man karšta, ar čia biškelį šlapia sustriukę su termo, bet termo kaip ir gerai išties. Labiau sušilus išties, turbūt esu, bet ir sulijo. Bet gerai, toks testas labai gerai, reikia daugiau testų dar, pabandysiu pasikeist kitas kojinas, pabandysiu pasikeist kitą striukę ir su to pačiu termo pasižiūrėsim. Man dar didžiausia dilema yra dėl striukės, batų, manau, vis tiek irgi reikės, tai va. Aišku, kad žiūrėsim, kas tau skos, ne, jeigu jau viršysiu svorį, teks kažko atsisakyti. Tai va, tai matysim, bet čia visai neblogai kelnas. O svarbiausia man buvo išties, tai jos tikrai geros. Jos tikrai geros, patogas. Reik dar įpras šiek tiek, su ilgais drabužiais minti. Ne su šortais, ne su maikutė. Tas irgi toksai šiek tiek toksai naujos niuansas man. Tokių daug naujų dalykų, iš ties daug patirties naujos ateina ir įgaunu, jau šiandien pradėjau. Tai va, tai varau jau namo. Ačiū, kad žiūrit, ačiū, kad remet, susitiksim kitam video. Tai va, ate.